Mere, žiūrėkit, aš noriu dar vieną tokį klausimą. Man vis įdomu. Druskininkų meras mums yra sakęs, kad jūs sakėt, nuo 13 metų esate persekiojamas. Nu, tai. Jau turite asmeninį prokurorą, nes Druskininkų meras turi. Jisai konkrečiai jau užsiima. Buvo didžiuliai pavojai, iš tikrųjų, niekam aš čia nieko nepasakojau. Čia buvo su šilumos ūkiu susiję. Nu, tiesioginiai grubus labai įvykiai, labai grubus, ypatingai grubus. Įvykiai, nu, asmeniškai man, jie buvo ypatingai grubus. Baisu buvo, labai baisu buvo, bet, nu, žingsnelis po žingsnelio atsistačiau, kaip sakant, ir toliau dirbu. Ir vat, nenoriu net prisiminti, matot, pasikeitė ir tonas, viskas, reiškia, baisu. Iš tikrųjų, netikėjau, kad gali vykti tokie dalykai Lietuvoje, bet jie vyko, nežinau, ar dabar vyksta, nu, ten matyt, kur dideli pinigai. Nes labai aiškiai matėsi, kad jeigu Šiauliai atsilaikys ir parodys tikrą šilumos kainą, nu, viskas turės keistis visuose kituose miestuose, nebebus galima paimti, reiškia, tų 100 milijonų. Reiškia, mes atsilaikėm, parodėm tikrąją kainą ir turėjo visi kiti prisiderinti prie to dalyko, nes nuo kitai baisiai būtų atrodę. Nežinot, buvo koks momentas, mūsų šilumos kaina buvo pati mažiausia Lietuvoje visą eilę metų ir mes dar nuo jos daugiausiai uždirbodavom dar pelno kilovatvalandę. Tai jeigu mes būtumėm dar visą potencialą parodę, tuo metu tai ten Vilniečiai gatvės būtų išėję, nes nu pasimatytų klaikus skirtumas, dviejų sistemų klaikus skirtumas. Nerūpėjo centriniai valdžiai ar kam, kad tą ūkį pasidaryti teisingai, o viskas buvo paprasta ir šiandien yra paprasta. Tiesiog pasidaryk efektyvius sprendimus žmonių pusėje, viešojo sektoriaus pusėje ir viskas. Nes katilas tai tas pats, pasikartosiu. Lygiai tas pats, tik kurioj pusėje jisai stovi. O užsakovas žinomas tų įvykių? Na, nu, žinot, čia daug dalykų gali būti, kur tu, nu, niekada nesužinosi. Gal kažkas kažkam pažadėjo, nu, ateik investuok, nu, tau čia bus padaryta erdvė. Nu, čia, žinot, visokiausių tų dalykų gali būti, bet aš manau, kad mes pagarbą kaip šalis galim nusipelnyti tik tada, kai gerbsim savo žmonės, gerbsim savo darbą ir tiesiog darysi būtinuosius sprendimus, kai tu žinai, kaip tą sprendimą reikia daryti. Aš manau, kad daugybė žmonių žino, kaip reikia daryti teisingus sprendimus. Na, tarkim, Marius Kuodis, ne, jie tarkoja, bet jis žavisi Šiauliais, todėl kad mes vieną po kito jo darbo srities projektą padarom visiškai kitaip negu Lietuvoje. Nu, ženkliai pigiau, ženkliai efektyviau ir taip toliau. Ir jis jau nori mūsų metodą perkelti į Lietuvos lygį, bet tai ne taip paprasta. Nu, nes tu turi perlaužti sistemas ir kai tu bandai tą dalyką padaryti, tada tave bando pašalinti iš posto. Nu, čia yra visur ir visada bus. Nes, žinot, yra du variantai, kai tu esi nemėgstamas. Kai labai blogai dirbi ir kai labai gerai dirbi. O kai per vidurį, nu, tai... Drungnas buvai. Drungdi. Gerbiamas merė, labai dėkui jums. Dėkui, kad papasakojot, kad atvėrėt akis tiems, kurie suspaudė rankytę į tos pinigėlius, neša ir atiduoda nežinia kam. Tikėsimės, kad na, visi tie baisuliai na, tamsumus prasišalins. Kelintą kadenciją pradėsit po kitos priesaikos? Trečia, bet žinokit, čia vėl atsitiktinumų serija su mano tom kadencijom, nu, bet nu, matyt, taip kažkas norėjo iš ten iš aukščiau. Tiesiog taip gavosi, tikrai nesiveržiau ir dabar mažiausiai pinigų esu išleidęs mero rinkimuose ten. Tai ačiū, kartais, merė, kartais ir veikla jūsų yra reklama. Ačiū, merė, sėkmės jums ir šiauliečiams. Aš gal, jeigu galima pačioj pabaigoje, žinot, mėgstu pasakyti, kad bus taip, kaip norėjo žmonės. Nes, žinot, vat, šiuose rinkimuose pasimatė, kad žmonės mato. Mes sąmoningai į sąrašo pabaigą įkėlėm administracijos direktorių jo pavaduotoją. Pavaduotoją įkėlėm į paskutinę poziciją, o direktorių prieš paskutinę. Ir abu jie pakilo į tarybą, nu, jie nedirbs taryboje, bet buvo įrodyta, kad žmonės mato. Nereikia žmonių laikyti kvailiais, jie viską mato. Ir kai žmonėms atsiranda galimybė, jie džiaugiasi. Nu, ir po rinkimų labai daug žmonių iš tikrųjų atvirai džiaugiasi, priejo. Nu, va tas va, džiaugsmas, tas atgalinis ryšys, nu, ir duoda gal energiją, žinai, nes čia nu, apie algą gal nekalbėkim dar kartą, nes nu, čia... Toks darbas ir tokia alga, gal atsakysiu taip, jeigu mane į tokį darbą samdytų privatus, va į tokį, kurį aš dirbu, ir duotų 10 000 eurų mėnesį, aš neįčiau.
O bet po miestą vaikštot pėsčias, ne? Jo, ir kiekvieną rytą Į ir dabar darbą atėjau. einat pėsčiomis. Taip. Ir dabar atėjau iš namų, nes nu, vis tiek vėliavos kabinetas turi gerbti nu, žiūrovą ir taip toliau. Ačiū Jums labai Ačiū. ir už pagarbą, ir už tai, kad Jūs esat, ir už tai, kad daug dalykų, na, už stuburą. Iš tikrųjų. Gerbiama Rūta, lietuvių kalbos įstatymas konstitucinių įstatymų sąraše yra pirmasis. Taip. Žinoma, ne tą dalyką. Ačiū labai yra negerai. Labai Labai ačiū. ačiū. Va, liuks. Ačiū arba labai ačiū arba didelė dėkui ar kaip tenai. Didelė dėkui. Gerai, ir ačiū Ačiū, Dievui. kad buvo. Sėkmės. Tai va. Tokia istorija Taip. aišku, Įkvepianti. įkvepianti, bet meras mažai pasakoja apie tą bylą, nes jam, va čia yra, Ne, tai taip, jisai buvo čia. paskutinis eilėje, kuriam pakabino bylą. Ne, Aš bet ta tai... byla ir dabar nebaigta yra, todėl kol kas ir nekalba. Tai va, tai bet pradėkime, kada pasijungs. Mes įjungsime, kai tik aš susitariau su Robertu Grigu, kad mes jam skambinsime lygiai tikriausiai po kokių 5-6 minutėlių, o iki to laiko mes Mes galime, apie Giminės serialą. taip, galime apie serialą Giminės. Tai Tu va, supratai, kas ten vyksta? serialas, kurio prodiuserė ir režisierė yra ekonomikos ir inovacijų ministrė Aušrinė Aušrinė Armonaitė. Armonaitė. Ir iš tikrųjų reikia būti sąžiningam ir pasakyti, kad vis dėlto šitą informaciją, nu, mes gerbiam svetimą darbą savo kolegų, laikomės esame etiški, kad šitą informaciją skandalingą pirmiausia pateikė mūsų kolega Edmundas Jakilaitis, o po to ją išplėtojo dar Andrius Tapinas. Vat. Ir čia yra taip, truputį reikia, na, galima labai paklysti šitam interesų ir giminių ir pavardžių labirinte. Buvęs jau pasirašė jo atsistatydinimo pareiškimą, buvęs ekonomikos ir inovacijų ministerijos viceministras Vincas Jurgutis turi žmoną, kurios pavardė yra kitokia, Agnė Belickaitė, ir kuri laimėjo konkursą į Lietuvos geležinkelių akcinės bendrovės korporatyvinių reikalų direktorė. Korporatyvinių reikalų direktorė. Na ir čia vat paaiškėjo, kad viceministro mylima žmona Agnė Belickaitė yra pirmiausia klasės draugė yra Aušrinės Armonaitės. Ir susisiekimo ministerijos viceministrės Agnės Vaiciukevičiūtės. Nu, čia pavardė labai sunku, visos ūtės, aitės. Vaitkevičiūtė, tai ta ponia, kurią mes ten rodėme, iš Taip, taip, tikrųjų, taip, taip, mes ir mes dar ten rodėme. rodysim. Agnė Vaiciukevičiūtė, tarp žodžių, kuri kuruoja Lietuvos geležinkelius, taip toliau. Ir čia iš karto toks, iš karto yra jau interesų konfliktas. Viena viso ministro, čia yra, ateina labai į šiltą vietą žmona viceministro, kur tos ministerijos, kuri kuruoja geležinkelius, yra viceministrė jos klasiokė, ir taip pat klasės draugė yra ir Aušrinė Armonaitė. Trikampis trijų klasės Taip, draugių. taip. Taip viskas. Ir dar negana to, dar yra, žodžiu, pasirodo, kad akcinės bendrovės Lietuvos geležinkeliai valdybos nare yra Dalia Andriulionienė, kuri dirbo su būsima direktorė korporatyvinių ryšių Agnė Belickaitė vienoje firmoje. Yra irgi geros draugės. Na, visiškai viskas yra. Ir čia būtų galima, taip žodžiu, bet tai skaudžiausia yra, kad šitos visos panelės ir ponios, ar panelės ar ponios, koks čia skirtumas, jos visos yra, na, visiškai neturi jokio supratimo apie geležinkelius. Nes geležinkeliai yra viena sudėtingiausių transporto priemonių, kur iš tikrųjų yra, ir čia, žinoma, skandalai pastovi, avarijos. Minėjo meras apie atšaką Šiauliuose. Tai, pavyzdžiui, dabar šiuo metu yra modernizuojama šaka Radviliškio kryptimi. Ir įsivaizduojat, darbai vyksta be projekto patvirtinimo.
Be projekto. Tai jeigu, pavyzdžiui, šuns būdos negali pastatyti be projekto, nes iš karto baudą gausi. O čia visa gelžinkelio atšaka, rekonstrukcija vyksta nepatvirtintų projektų. Jau nekalbant apie tai, kad skandalai pastoviai su Kaliningrado tranzitu, dabar vėlgi staiga nutrauktas Baltarusijos skaldos vežimas į Kaliningradą, nors skalda nėra strateginė, yra apribota, taip toliau, visa kita. Ir vadinasi, tas ir ministras Marius Skuodis, jisai, kuo žymus yra, jo labai gražus kostiumai, bet jie tušti yra, yra visiškai tuštas. Bet pasirodo, kad čia dar ne pabaiga, kad šitas serialas Giminės, kurio prodiuserė yra Armonaitė, turi tęsinį. Na, nu. Tai pasirodo, kad šita mūsų minėta Agnė Vaiciukevičiūtė, susisiekimo ministras, viceministrė, yra tikra pusseserė ekonomikos ir inovacijų viceministrės Eglės Markevičiūtės. Jezu. Toksai bebrynas, iš tikrųjų, jie patys ten pavadino save bebrynu. Bebrynas, bet jau panašu toksai, vaivorkštinis bebrynas, čia yra Raskevičiaus terminas. Tai jo, bet čia iš tikrųjų, čia yra jau, čia šitam visam bebrynė gali velnios koją nusilaužti yra. Ir vis dėlto dabar, aišku, puolė gelbėti tą bitę motinėlę Avilio šitą Laisvės partijos ir atsistatydino visą šeimą. Vinco Jurgučio ir Agnės Beliskaitės gelbinami, mano, kad užteks, kad nereikia, kad Armonaitė galės išsilaikyti. Tačiau iš tikrųjų yra, na, jau čia senai turėjo tuo užsiimti, nes čia yra ne tik tai nepotizmas arba protekcinimas, čia yra korupcijos, yra visi požymiai. Čia turėjo jau senai užsiimti mažiausiai Seimo antikorupcijos komisija, bet jinai yra valdančių vėl gal specialiai paralyžuota visiškai. Tai todėl čia turėtų būti ir prokurorai, ir STT, aišku, neužmirštant ir Vilniaus miesto savivaldybės, ir šitą visą susiekimo ir energetikos ir inovacijų ministerijas, kurias Laisvės partija pavertė arklydėmis, na, bent iki kadencijos pabaigos išmėžti galbūt pajėgtų, bet čia turėtų STT ir prokurorai. Oi, na, o aš anonsuosiu rytojaus mūsų su Kestučiu laidą, jinai bus tokia, nu, labai žavinga, todėl, kad mes apie visas privilegijas papasakosim. Ten milijardai eina, žinokit. Ten yra, ten nuo kegeibistams mokamų valstybinių pensijų iki va šitų. Ir aš negaliu papasakoti dabar dėja, todėl, kad tai yra Kestučio informacija. Aš pasakysiu, už kiek šita Belickaitė, kiek sumokėta privačiai firmai, taip, kad tą Belickaitę atrasti. Iš 34 kandidačių. Ne, buvo visai kitaip. Tai va šitie visi dalykai, kada šeimomis einama į valdžią, kada, žinai, pasiėmė ten tėtis, mama, pusėserė, visi yra būrių. Ne tik į sąrašus, bet ir į kitur būrių. Tai ten yra žmonės, žinokite, klundaikas. Paskaičiuota, kad ten šitai visai sistemai, vien tik tai privilegijuotų pensijų sistemai, kiekvienais metais išleidžiama 150 milijonų eurų. Privileginių pensijų visiems, kurie, vat, pavyzdžiui, gauna prokuroras, kuris sudino politinį kalinį valstybinę pensiją. Ir maždaug 4 kartus mažesnė pensija gauna pats politinis kalinys. Tai va čia vat, mes visą šitą cūdų karalystę rytoj atskleisime. Taip, bet vis dėlto reikia tikrai, ar manote, pagirti, kad per pusę kadencijos taip sugebėtų jos visos tos ūtės, aitės, šarkos ir varnos aptūpti valstybę ir kad tos visos varnos ir šarkos kakotų ant mūsų visų galvos.